Kviečiu tave skubiai išbandyti šį nuostabų receptą, būtinai palik atsiliepimą, kaip tau pavyko jį iškepti, įkelk nuotrauką, pasidalink su savo draugais ir spausk like, kad galėčiau kurti daugiau tau naudingo turinio. Tau reikės tik tai kelių ingredientų, tiesiog datulių, vandens, kiaušinių, alyvuogių aliejaus ir avižinių dribsnių. Visus šios ingredientus dedi į smulkintuvą, sutrini iki vienalytės masės ir dedi į kepimo skardą ir pabaigoje apibarstai, pavyzdžiui, graikiniais riešutais arba kitais tavo mėgstamais riešutais. Tikslius ingredientų kiekius skaityk aprašyme, kurį paruošiau prieš šio video. Ir mano rekomendacija geriau pyragą kepti pyrago formoje, o ne duonos formoje. Tau iškeps ženkliai greičiau ir bus sausesnis. Šį receptą privalai įsitraukti į savo geriausių receptų archyvą. O nori išmokti gaminti ir turėti idėjų greitai, skaniai ir sveikatai palankiai gaminti kasdien, įsigyk mano sveiko maisto gaminimo kursus, kurie yra iš 3 dalių – pusryčius, pietus, vakarienę, užkandžius ir desertus. Ir šitie 3 mokymai pakeis tavo mitybos įpročius, gaminimo įpročius ir visa šeima valgys skaniai, sveikai ir neužtruks ilgai virtuvėje.